Labadiena, gerbėmės žiūrovai, sveiki atvykę į apžvalgą su Deividu. Šiandieną pradėsime naują apžvalgų seriją ir džiaugiuosi, kad galiu pranešti, jog sukirtom rankom su Go3 televizija ir jie man leidžia naudoti jų kuriamą turinį savo apžvalgoms. Ten žinokit, tokią Pandoro skrynią atidariau aš, kad... Wow. Noriu tik priminti, kad visas serijas, kurias apžvelginėsim, galite pamatyti per Go3 televiziją. Tai va, tokia ta pradžia, o mes šiandieną iš tikrųjų pabėgsim iš Lietuvos, kiekgi čia galim apžvelginėti savus. Mes visi su jumis kartu varom atostogų į Estiją. Taip, tai dabar skaito ekrane realybės šou, tikriausiai taip galima jį pavadinti, o tas realybės šou vadinasi Bernvakaris, tai hebra pasipuoškit, šiandieną judam į Bernvakarį. Projektas apie keturis vienišus jaunuolius, kurie kiekvieną vakarą rengia pašėlusius spa vakarėlius. Spa vakarėliai. Visus juos vienė bendras tikslas susirasti svajonių merginą, su kuria praleis visą likusį gyvenimą. Arba vieną iš protėjusią naktį. Bus visi pusnogiai, baseinas, Estija, spa, alko. Bus gardu. Galiu pasakyti tiek, kad bus labai gardu. Tai kaip visada lauksiu jūsų komentarų, laukiu laiko paspaudimo ir prenumeruoti mygtuko, arba kitaip dar žinoma kaip subscribe mygtuko paspaudimo, nes žinokit, apžvalgų dabar turėsim labai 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 daug. Manau, kad paprenumeruoti šitą kanalą, jeigu norit pasijuokti, tikrai verta. Ir dar vieną pamačiau dabar dalyką, ką esu pasirašęs, ką turiu pasakyti, tai gal pavyzdžiui, kas nors neturit galimybės pažiūrėti Go3 turinį. Ir neturite Go3 televizijos, tai yra specialus Go3 televizijos pasiūlymas jums visiems su kodu 30BEN Go3 televizijos planą, TV ir filmai galite įsigyti su 30% nuolaida. Ji taikoma pirmiems trims mėnesiams ir tik naujiems vartotojams. O dabar viskas, varom į Bernvakarį. Go3 pristato Bernvakaris. Važiuojam. Čia pranešimas, kad... kad bus daug gazo. Bernvakaris. Tai pasimatymo realybės šou, kuriame keturi vieniši jauni vyrai kiekvieną vakarą rengia Bernvakarį vyjimsis pa, kuriame nėra jokių apribojimų. Visa tai žinoma tam, kad surastų savo antrą... Ta suspeniais iškritusi, žiūrėkit. Užklyjų. O tai negalės tani, kad... Ble, čia bus jau... čia bus gazas, svarbu. Pusė. Savo svajonių merginą sukūrė, kodėlgi ne, gyventų ilgai ir laimingai, arba tiesiog šiek tiek pasilinksmintų. Nu, davai. Kasdien iš merginų pareiškusių norą susipažinti su jaunuoliais išrenkamos keturios, kurios pakviečiamos į vyjimsis spa 18+. 18+. Kartu jie praleidžia nepamirštamą vakarą baseinų komplekse, o po to įtemptą naktį viešbutyje. Ryte kiekvienas kavalierius turi nuspręsti, ar jis susirado draugę ir su ja palieka šou, ar toliau ieško žmonos. Jei vaikinai nuspręs tęsti, vakarui bus pakviestos keturios naujos merginos. Tačiau, jei vienas iš viengungių išvyksta, jį pakeičia naujas viengungis. Išsiųskite vaikus žaisti ar miegoti į kitą kambarį, nes prasideda pasimatymų realybės šou be ribų Bernvakaris. Kevinas. Danielis. Kenas. Kalvis Kalė. Kas toksai? Dar kartą. Kalvis Kalė. Šitas mano mėgstamiausias bus Kalvis Kalė. Mėjanėliai poismės. Keturi mūsų vaikinai jau įsikūrė vyjimsi spa. Tai malonumų rojus, kuriame ne tiek viešbutis, bet ir vandens pramogų centras bei grožio procedūros. Būtent tai dabar ir atlieka mūsų herojams. Nes po kelių valandų atvyks pirmosios keturios merginos. Tačiau prieš tai jie turi šiek tiek atsišviežinti, atgaivinti veidus ir pasipraktikuoti, kaip flirtuoti. 24 bankrutavęs verslininkas iš Parnų. Kevinui nelabai sekėsi su draugėmis arba draugėms, nesisekė su juo. Ankstesnis santykiai truko 7 metus. Išsiskyrėm. Daugiausia dėl manęs. Aš negalėjau elgtis taip, kaip turėjau elgtis. Man ideali mergina blondinė. Ji šiek tiek žemesnė už mane. Gražiai, žydrų akių. Gali būti mėlynų. Netokia protinga kaip aš, bet netokia kvaila, kad atrodytų visiškai kvaiša.
Šiaip man klausimas, ar eina būt kvailesnė už šitą bičą, nes jau iš veido matos, kad tikrai neaštriausias peilis salčiai. Ką čia bareikis veikia? Pasižiūrėkit, kebra, tikrai iš kairės panašus į vidų. Bet moteris tik skraido padebesiais. Va, va, Kalvinas kalėjai vidų bareikį. Antrasis jaunikis ieškanti savo svajonių merginą. Bareikis. 24 vaikinas iš Raplamos, Kalvis kalė. Jis turi tik vieną kuklų reikalavimą savo būsimai žmonai. Ar tikrai kalėjasi? Ji turi būti blondinė. Man patinka tavo antakiai. Ačiū. Tai buvo gana greitas bandymas. Trečiasis berniukas, aukščiausios kokybės prekių ženklų pardavimo guru, 26 Kenas iš Talino, kuris save vadina meilės patranka. Kenas yra ir Tinder mėgėjas, bet dėja dar nerado tinkamos draugės. Pavyzdžiui, buvo dažnų susitikimų su merginomis, kurios iš Tinder, bet tiesiog pavargau nuo jų. Negaliu jų klausytis. Aš tiesiog neradau žmogaus, su kuriuo man būtų patogu. Dantukas linksmas vienas pas Keną, toks kur va. Mėsai pjausti. Sakant, su kuriuo, na, mes galėtume palaikyti vienas kitą. Kaminėlis. Nu ir paskutinis dalyvis, ponis ir ponai. Ketvirtas vingungis, 25 tik tokį žymybę ir nuotykių parko meistras Stanelis iš Talino, kuris tiesiog dar nespėjo susirasti merginos. Aš darau daug dalykų. Todėl nenoriu pasakyti, kad neturėjau tam laiko, bet tuo metu netikėjau paieškomis. Jei tai įvyksta savaime, tai įvyksta. O jei ne, tai ne. Šitas atrodo toks kaip protingiausias iš dalyvių, bet vis tiek nėra gal protingas, kad čia dalyvauja. Tai nežinau, bet... Esu didelis pokštų mėgėjas. Pokštų jis mėgėjas. Kas sako Šiaurės Suomijos ūkininkas, sužinojęs, kad dingo jo traktorius. Kur mano traktorius? Vaikinai turi planšetinį kompiuterį, kuriame yra daugybė merginų nuotraukų, pareiškusių norą susipažinti su mūsų linksmais vyrais profiliu. Ble, čia toks kaip Barbora, kad atvežtų tau. Pabičiai susėdė rengas, užsisakinėjo 4 panas šiam vakarui. Kas vakarieniai, gal šito? Domiai labai čia man kažkaip... Pasirinkti nesunku. Nagrinėjamos įvairiausių merginų kandidatūros ir išrenkama tinkamiausia. Kiekvienas viengungis išsirenka po vieną. Na, na. Kągi, pažiūrėkim, ką šiandien turim. Eliza, ką manot? Gana graži. Labai gražios akis. Žiūrėk, čia Elizė. Elizė, va. Kalvi, tavo skonio, ar ne? Tau patinka blondinės. Labai graži, Karolina. Karolina, va, prašau. Taip, galbūt čia. Negraži nuotrauka. Leila, na, šitokia lyg per daug vyriška. Įsivaizduok, jei Kevinas ryte su tokia nueitų į spa. Nesu kažkoks feministas ar rasistas, bet turint omenyje juodą odą, tai tikrai būtų kliūtis. Ką? Eksina. Kai jau žinomi tinkamumo kriterijai, laikas rinktis. Prisiminkite, kad viengungiai renkasi merginą, kuri jiems labiausiai patinka. Tačiau galima ir išimtis, kai jaunuoliai merginą, kuri jiems labiausiai patinka. Tačiau galima ir išimtis, kai jaunuoliai vietoj savęs išsirinka tinkamą draugę kitam vaikinui. Nu ką, tu išrinksi? Renkuosi ją. Elza. Puiku. Aš renkuosi štai ją. Karolė. Įsitikinęs? Okay. Taip, 100%. Nedidelė staigmena jums. Karolina. Puiku, teisingas pasirinkimas. Pažiūrėsim, Karolė, ką Karolina, pasirinksi, Elza. Kalvė. O. Eliza. Tip top. Verslininkas Kevinas tikisi, kad jo žmona taps gam... Nu, gerai. Pora šiaip mečias geras. Dera, tikrai. Tos mokslo universiteto ekonomikos studentė Elzė. Tik tokį žymybę Tanelis pasirinko Karolę, kuri prisideda prie bendruomenės veiklos kaip savanorė. Pardavimų gūrų Kenas pasirinko vienišą motiną Karoliną. Realybės šou žvaigždė Kalvis Kalė nusprendė išbandyti laimę su dainininke ir šokėja Elizai. Privažiavo limuziną su linksmai nusiteikusiamis merginomis. Esi limuziną atvažia. Ko tikitės? Manau, kad jie tikrai turėtų aukštį pasportavę tėtukai, gal... Aukštį pasportavėte, tokį. Tu pamatysi, kas tave išsirinko, mergaitė. Tada, tada pažiūrėsim. Bus koks vienas nevykėlis. Galiu jį atiduoti tau, turėtų būti smagu. Teisingai.
Ai, kad jinai žinotų. Dieve, įsivaizduokite, ten būtų Erikas Orgu. Ai, kad jinai žinotų. Aš pasiimsiu Eriką. Mavo ir taks Eriko. Minä olen aš Karolina. Iš Suomijos su vaiku ir daiktais grįžau į Estiją, į Pärnu. Turiu vaiką, todėl ir dalyvauju laidoje, pamaniau, gal ką nors surasiu. 4 kartus iš eilės santykiai nepavyko, bet tai nereiškia, kad visi vaikinai tokie. Jei dvim vien. Ek tu na. Nesu išranki. Man patinka, kad būtų 19. Normalus. Kad nebūtų per daug vaikiškas, bet kartu ir per daug geras berniukas. Man irgi netinka. Kol kas realiausiai, kad šitą nudės kas nors. Atvykau čia turėdama labai didelių lūkesčių. Na, turi tu didelį ir... Gerai, panas, dabar prašau parašykit man pirmas nuo kairės ir į dešinį nuo ketvirtas. Su kuriuo eitumėt į pasimatymą? Nu, į šitą spa va, pasimatymą, su kuriuo dabar būtumėt spa? Su pirmu, antru, trečiu ar ketvirtu. Parašykit komentaruose, nepatingėkit. Ačiū labai, žiūrėjau, įdomu. Pirmą kartą susitikus akis į akį, kiekviena mergina turi pasakyti, kas jai padarė didžiausią įspūdį savo išvaizdą. Situacija apsunkina tai, kad visos merginos negali pasirinkti to paties vaikino. Ai, tai čia žodžiu dar taip yra, kad dabar panos ateina, jos nežino, kas jas pasirinko, bet jos gali pačios dar pasirinkti pas ką nueiti. Čia kažkaip taip, man atrodo, gerai supratau, nuplauk. Jei prie to paties vaikino prieina kelios merginos, teisę pasirinkti vaikiną turi ta, kurie atėjo paskutinė. Kiekviena mergina gali būti projekte tik su vienu jaunuoliu. Dabar pirmoji mergina. Nu tai žodžiu, Eifelio nieks nestatys. O, Elza. Aš esu Elza, esu iš Tartu. Nu. Taip. Jis tora. Maniau, kad kiekviena mergina, kaip čia pasakius, turėtų turėti savo kraitį. Pradėjau lankyti sporto salėje. Todėl tikiuosi eiti į sporto salę su kažkuriuo kartu. Eik, tas nenori. Jį pradėjo treniruotis, o man keista, kodėl apie tai pasakoja. Geriau parodyk, o ne apie tai kalbėk. Mano nuomonė, kūnas pasako daugiau nei jį pati. Ble, čia genijai susėdė. Manau, kad turėtum rinktis kalvį. Pusičiaup, nereikia manęs rinktis. Manau, kad iš pirmo įspūdžio vis... Ble, bet kaip... Nėra filtro pa žmonės, vapšiai mato... Aišku, čia vaikai surinkti kažkokie, bet nu, vargšė tą mergaitę, dabar čia stundo pirmyn atgal, nu na. Vis tiek pasirinksiu tunelį. Nes jis atrodo pats geriausias iš visų. Tinka, tinka, sėkmės tau. Maniau, kad ateis kita. Labas. Karolė. Aš esu Karolė, man 19. Antroji mergina buvo daug geresnė. Labas, aš Kevinas, man 25. Bankrutavęs verslininkas. Gali rinktis mane, nes aš tave laikysiu iki galo. Jie atrodo labai, labai šauni mergina. Aš rinkuosi štai labai šauni mergina jam, blėt. Aš jau turiu rinktis? Nu, davai rinkis, ką tu rinkės. Tiesą sakant, mes su Taneliu lyg ir broliai, todėl varžysimės. Aš tikrai pasirinksiu Tanelį. Tanelis pas antrą. Mane pavarė. Tai antroji mergina pasirinkusi Tanelį. Elzė turi nuspręsti, kurį iš trijų galimų vaikinų... Nu, Tanelis čia bus eržilas, matau šio projekto, šios laidos, bent jau tai tikrai. Pasirink savo draugų. Pasirinkimas palankus kemai. Perėjo pas kitą. Tikrai tikiuosi, kad kita mergina, kurie ateis pasirinks mane. Mano vardas Karolina, man 27, gyvenu Pärnu mieste. Aš taip pat iš Pärnu. Gerai. Taip, tu man atrodai gana patraukli. Gerai, išvaizda nesvarbiausia, svarbu tai, kas viduje. Man svarbu, kad žmogus turėtų labai gerą humoro jausmą. Ir mes galėtume kartu pajokauti. Nesvarbu, ar tai vaikiški juokeliai, kartu norėčiau, kad vyras tikrai turėtų didelių lūkesčių gyvenime. Žinoma, kad žiūrėjau išvaizdą. Kas man patinka? Tai žiūrėjo vėl į satanelį. Mano presas galėtų pritraukti kokią nors merginą. Na, tai nebus taip paprasta. Bet laikom špigas. Manau, kad pasirinksiu tave. Vėl tanelis. Eksana, 3 iš 3 tanelį. Nu, ta prasė, nu bet aišku, dar nėra ko norėti. Čia kokie susirinkė, blėt, šūdmaišiai. Šūdas. Pasirinkimui Kevinas arba Kalvis Kalė. Priejau prie Kalvio Kalė, pažiūrėkim, kas bus.
Eina. Negaliu sakyti, kad man nepavyko. Jis girtas jau, pasižiūrėkit. Negaliu sakyti, kad man nepavyko. Vienintelis dalykas, kurį galiu pasakyti, yra... Jau pripysęs jisai. Čia turbūt filmuota yra intervai, nu, vidury to veiksmo ar kupojau viskas, bet jis jau girtas intervė, sėdi bičas. Tai, kad esu pakilime. Labas, aš Eliza. Esu iš Tartu. Aš taip nervinausi. Taip, nervinausi. Irgi pripisus jau. Labas. Aš Kevinas, man tuoj sukaks 25. Man labai patinki, nes turi tokius didelius auskarus ir gražius daiktus. Jis patrauklos. Eram, taigi kas tas Kalvis Kalė? Šrytą žiūrėjau į tave, dirbu metalo rušiuotojų. Pažiūrėkime, ką pasirinks Kalvis Kalė. O, tip top. Atsiprašau, neatsiprašau, tiesiog nesutariu su siauro mąstymo žmonėm. Kalvis Kalė vienas iš tokių. Jinai plyšus. Jinai trūkus, hebra. Čori, no čori. Pažiūrėkit, trūkus. Atsiprašau, neatsiprašau, tiesiog nesutariu su siauro mąstymo žmonėm. Kalvis Kalė vienas iš tokių. Eik tu, na. Eik tu, na. Vau. Wow. Iki link tunelio. Visos pasirinko mane. 4 iš 4. Eik tu, na. Na, labas. Labas. Ačiū. Ir pagaliau Kevinui pavyksta susirasti draugę. Ji vis dar buvo ta... Tai čia realiai ateiti paskutinį yra geriausia tiesiog. Nes žiūrėkit, ateini paskutinį, gali belia kurį berną pavokti, taip gaunasi. Dabar jaunuoliai artimiau susipažins prie baseino. Nu ką, dabar tai važiuojam. Važiuojam, publika. Velnis, ar nėra ko nors stipresnio? Dėktinė? Tai užteks, prašom. Negaliu pakęsti Kalvio Kalės. Jis per daug geria ir per daug girtas. Palauk, kur taip skubi? Išgeriai mano gėrimą, ar ne? Aš alkoholikas. Na, na, ką mes čia žiūrim? Alkoholikai nėra itin patrauklus, bet jei negali šito kontroliuoti, tai jau visai blogai. Kevinas ir Karolina taip pat kalbasi. Kevinas domisi, kodėl buvo pasirinktas būtent jis. Pirmiausia, pasirinkai kitą vaikiną, ar ne? O paskui atėjai pas mane. Pamatysim, juk vakaras tai dar tik prasidėjo. Nežinau, kas bus toliau. Laikom špygas. Kuo užsiimi? Nu, ko užsiimi? Ilgą laiką stačiau degalinės Estijoje, bet tada nuvykau į pietų Prancūziją. Kadangi buvau jaunas ir... Na, mano močiutė ten gyveno 40 metų, Paryžiuje. Dabar ji turi būtą Nicoje. Ten netoli Monako, ten stačiau vilas rusams. Aha. Tada prasidėjo korona. Nežinau, kiek ilgai ten būčiau išsilaikę, žinai. Galbūt metus, o tada šventė vis tiek baigtųsi. Esu įsitikinęs, kad esu geriausias. Ir naktį esu geriausias. Toks planas. Kad vakaras neapsiribotų. Trūkė su skardinė lausia. Tik barau, mūsų išdykę berniukai nusprendė surengti bučinių žaidimą. Juk reikia išsiaiškinti, kas gerai bučiuojasi. Apskritai dar nėra susidariusių porų. Nu, pala. Sunku nuspėti. Tiesą sakant, mums pavyks. Mūsų vaikinai tokie džentelmenai, kad bučiniais dalyjasi merginos. Kad jau dalys išliktų iki pat pabaigos, jos užrišo akis. Tu vargšą nebučiuoja, paglostė krūtinę. Ir bre, visos garantuoja siurpsis vat į tą. Liza, tai buvo jausminga. Į tanelį visos. Manau, kad tai buvo mergina, kuri iš pradžių pasirinko tanelį. Bet tiksliai nebeprisimenu. Aš toks užmaršus ir dar negaliu pasakyti, kas tai buvo. Neprisimenu vardų, atleis. Buvo kažkaip nedrasu. Tikrai ne su viskuo sutikau. Bet tai nebuvo neišvengiama. Buvo šiek tiek nepatogu su tais, kurie man patiko. Viskas buvo gerai. Nupis laidžiak, aišku.
Manau, kad tai buvo Karolė. Ups, tai velniškai sunki situacija. Ji truputį... nevykusi. Blondinė. Man užtenka. Nu, šita mamytė norma. Jei bučiavimasis tokia beprotybė, tai apkabink. Na, nežinau. Ai, ai, apkabinimas buvo toks klastingas, jis mane labai sugėdino. Tai blondinė. Tai mane labai sugėdino. Sprežiant iš maudymosi kostiumėlio, sakyčiau, kad tai Karolina. Vardų neprisimenu, bet žinau, kad ji ketvirtoji. Nu, tai... Šita mamytė raudona tokia dar padoriausiai čia pasilgė, nes iš proto turi gal. Pirmieji bučiniai gauti, grįžtame į baseiną. Kodėl pasirinkai mane? Tu buvai toks pats normaliausias, tikrai. Jei būčiau žiūrėjęs Tinderyje, būčiau būtent taip pasirinkęs. Aš taip pat norėčiau tik savęs. Nenoriu būti egoistas, bet taip ir būtų. Bet tuo pat metu tai sąžininga, šiek tiek ego turi būti. Kaip kitaip? Ir būkime atviri, jei visi jie būtų Tinderyje, vis tiek pasirinkčiau tave. Kiti buvo tokie... Jau jinai brėžė tą sparną. Jei. Jau čia, manau, bus šį vakarą džiazas su jais. Netikiu. Kadangi Karolė buvo vienintelė, kurią Tanelis pakvietė į spa, o Tanelis taip pat buvo pirmasis, Karolė pasirinkimas, užsimesgęs ryšys tarp jaunų žmonių nėra toks netikėtas. Bet kur yra Kalvis Kalė, kodėl jis nekovoja už savo žmoną? Kalvis Kalė bučinių kambaryje įkrito į jėlaus skardinę. Aš tokį negaliu, Heur. Kalvis Kalė bučinių kambaryje įkrito į jėlaus skardinę. O kaip Elzė, kuri pasirinko Tanelį? Jei Tanelis sako, nežinau, ką pasirinkau tada, nežinau, Elzė turi visus šansus įgauti. Mes praleisim naktį kartu. Ką? Matėti, nu įrodo, trysę praleiskim naktį. O kaip dėl moters, už kurią jis atsako? Labai, labai įdomu. Ji bando kažką susukti savo, bet tikriausiai nelabai pasiseks. Vyrų grobikė? Blečia. Ne, tai tarsi... Atleisti mano vyras. Nieko nepadarysi. Jau ne tavo. Aš su Taneliu. Oi, blečia, dramos kokios. Viskas taip chaotiška. Nieko nebesuprantu. Kas, su kuo? Ar jis ne Elizas vaikinas? Ne, daugiau ne. Atrodo, kad pirmoji karšta bernvakario pora susidarė džiakuzi. Tanelis ir Karolė. Karolis jau jaučiasi stajakušis. Džiakuzi. O, dieve. Tas vaiduoklis, kur va su skardinė pa... Amorinol! Kupidono strėlė per trumpą laiką pataikė į du viengungius. Wow. O kaip dėl kitų, dvi moteris kovoja dėl Keno širdies. Tai yra tai, kas yra. Palauk. Kas ir tai nėra taip, kad jei tu kvieti mane į kambarį kartu, tu irgi kviesi mane. Tada mes trys dalinsimės vienu kambariu. Taip. Visai neblogai. Not better all, sako jis. Kenas viską supranta neteisingai. Kambarys priklauso jam, o ne merginoms. Ir jis pats sprendžia, kas su kuo dalinsis lovą. Ai, jisai tipo... Kas apskritai nori? Jo dabar. Okay. Gal mums reikėtų... Niekada negali žinoti. Jo kelintą kartą jis sako, you never know. Kas šiaip lietur sakinys? Kas nori? Karolina nori. Jis užimtas. Gerai, dabar galvoju apie tai. Taip, bet tai gamta. Nieko nežinau. Šiaip daug bendravau su jumis abiem. Tada kaip... Jaučiu, kad gal galėčiau būti kaip... Kažkas iš jūsų galbūt labiau tinka šiems pokalbiams. Aš pats esu gana brandus. Kudesnė. Nu čia... Ne apie zelį protą, nu taip yra. Man patinka kalbėti ir dėja turiu rinktis.
Tiesiog, rinksės kitą. Ir aš turiu pasirinkti Karoliną. Viskas, Elza gali varyti. Kodėl ne? Esu atvira naujiems santykiams. Ne, nežinau. Ai. Kas man čia dabar lieka? Ta proga kolos įpys. Ai, gerai. Kenas dabar labiausiai patraukia mano dėmesį. Na, kiti berniukai, taip pat berniukai. Kenas toks, gaila, jis tikrai mano tipo. Ko liūdim, ką padarėjai su savo mergina? Su savo mergina? Kodėl ji pasirinko kitą vaikiną? Mano mergina, mano kas? Ji nepasirinko kitą vaikiną, mano mergina tuoj grįž. Kevinai, viskas rodo, kad taip nenutiks. Jis leido man suprasti, kad aš jam labai patinku. Aš esu patenkintas to, kur dabar esu ir ką darau. Atleidžiam. Noriu paklausti, kas vyksta, tu esi mano moteris. Kodėl nori jo? Aha, tavo moteris? Nedaryk to, nedaryk. Tu esi su juo, bet juk pasirinkai mane, ar ne? Tai nebuvo savo norų. Ką, tai nebuvo savo norų? Ar tai buvo trumpalaikė emocija, ar kas? Ar tu buvo mergina? Palikti ją ramybės. Galbūt ji neturėjo kito pasirinkimo. O, maladėk. Laikykim špygas. Aš pasirinkau jį, bet viskas pasisuko į kitą pusę. Elza pasinaudojo Karolinos nebuvimu ir bando susidraugauti su Kenu. Ar žinai, kad ji turi vaiką? Taip. Ir tu pasiruošęs būti su jie ir jos vaiku? Eik, nu... Kokia esu, ką? Ką jinai čia bando dabar? Jinai tipo vaiką deda čia kaip minus ir taip toliau. Ir bando sa... Net vaikas nenumužinok. Na, šis vaikas palyginti mažas, ar ne? Nematau tame nieko blogo. Negi nori būti tėvu. Galiu būti tėvas, patėviu? Taip, galiu būti patėviu. Galiausiai Kenas pasirinko Karoliną. Mama su vaiku. Na, jei jis nori būti tėčiu. Ir, na, aš neprieštarauju. Jei jis nori svetimo vaiko, tėvu. Jaunas tėtis, taip. Jei 20 metų, tik tai primint nori. 20 metų jai. Blet, aš 20 metų atrodžiau taip, kad galėčiau su mašinėlėm dar žaisti, nu ta prasme. Tvacok. Nori kiekvieną sekmadienį su juo eiti į futbolo rungtynes, ar ne? Nu ką tu čia, kur aš neki? Jam patinka futbolas, kodėlgi ne? Lipk iš to džekuzio. Tuomet visus savo pinigus reikia nešti į namus. Negali vaikščioti į tokius klubus. Tai priklauso nuo vaiko amžiaus. Galiu su juo susitvarkyti, manau. Na, jei Karolina pasiims jį savo... Nežinau. Man lieka arba Kalvis Kali, arba Kevinas. Im Keviną. Kalvin Kali, pažiūrėkit. Vakarėjant, mano širdis negailestingai daužosi. Atėjo laikas Kalvis Kali, arba... Pažiūrėkit į Kalvin Kali ir į tą mergą. Būdų trūkė. Kevinas. Morsk, Kevin. Žiūrėkit. Šitai pizda dabar kovoja, jinai su tais malūnais vėjo galva, kur žinot, kur galva jau taip, kur kočioja malūnas, viskas sukas. Pizda, kaip jinai kovoja už išgyvenimą dabar. Karėjant, mano širdis negailestingai daužosi. Aš išalosiu, kad skardinės išlipo. Bet kas ir su kuo dalyjasi kambariu? Yra dvi vadinamosios garantuotos poros. Tanelis ir Karolė, Kenas ir Karolina. Tačiau neaišku, su kuo Kevinas ir Kalvis Kalė dalinsis kambariu. Spręsti leidžiame švelnesniai pusiai. Aš pasakiau Kalviui Kalė, kad aš pasirinksiu. Kalvinsinė? Jei pasirinksiu jį, jis keliausi tolimiausią kampą. Tik todėl pasirinksiu jį. Bareikis. Jokio velnio. Kalvio žvilgsnis pasako daugiau nei 1000 žodžių. Elizos žvilgsnis ir kūno kalba bylojo tą patį, kai paaiškėja, kad ji turi praleisti naktį. Hebra, nu... Eikcina, jūs pasižiūrėkit. Žodžių. Pasižiūrėkit Elizos žvilgsnis... Ištirpus. Nes ir kūno kalba bylojo tą patį, kaip... Čia grinai kažkoks sodybos balius, kai tau 18-17 būna ir kai dar negalite pagert normaliai, bet pripisi tiesiog, žinai, kur tai čia... Aiškėja, kad ji turi praleisti naktį su Kevinu.
Ir čia dienos metas. Dienos metas, kaip pratar. Dienos metu tokie kominiai. Kevino kambaryje vėl įsivyrauja draugystė ir visi planuoja žaisti vieną įdomiausių žaidimų kompanijoje – butelio sukimą. Žaidimas su dviem taisyklėm. Kuo užduotis bjauresnė ir gėdingesnė, tuo geriau. Vykdydami visas užduotis, turime priimti bausmes. Nesvarbu, į ką rodo butelis. Kevinas turi parodyti kamerai savo nuogą užpakalį. Tinka. Užpakalį tai easy čia. Okay, puiku. Važiuojam. Kevinai. Palauk. Palauk. Sutinku. Ką aš esu minėl? Jei manėte, kad nebegalite daugiau susigėsti, tai štai, dabar galite. Antroji užduotis. Į ką rodo butelis, kas turi žiūrėti? Žiūrėti į Kevino Varnėną. Kevino Varnėną į BB tipą. Sukramiai. Laimingoji laimėtoja Karolina. Tikrai to nenorėjau. Deja, butelis buvo nukreiptas į mane ir aš turėjau žiūrėti, nes... Parodė BB nuėję spanai. Užduotis tai netaik apkūnėjai panelį. Bet jei tai belia kaip įdomu, žiūrėkit, nai pirmų numerį, nai pažiūrėkit tą pimpalą. Žiūrėkit, jei tai labai įdomu. Sekundė, man tai priminė Bernvakarį Vegase. Oho, papasako, koks jis. Mažas. Jis sakė, kad jis susiraukšlėjęs. Bet viena raukšlė tai centimetras. Taigi gauni 15 centimetro ilgio lasdą. Na, kad pastai net 15, net tai. Dalis kompanijos nusprendžia eiti miegoti. Kelvis kalia krenta ant lovos ir iškart užmiega. Kurva, kaip čia užgarsinta? Kevinį duosiu nuo lūgų. Situacija Kevino kambaryje tampa ypač karšta. Prieš eidamas miegoti, Kenas nusprendžia Karolinai sušokti gundantį šokį. Taip, tai buvo karšta. Tai buvo nuostabu. Tai buvo tarsi stebėti kažką intimaus. Labai intimu, ši tema yra labai intimi. Ar neturėtų išeiti iš kambario? Tai tarsi žiūrėti pornografiją. Ai, jezu. Kišinėm kur. Jis atrodo, žinant, kaip šuo čiuožia per kilimą subinė kasos, tai... Pat atrodo, ble. Štai ir viskas. Aš tai sustabdysiu. Baigėsi pačiu įdomiausiu momentu. Ai. Na, Karolina, manau, šiek tiek išsiblaivė. Vaikinas, kuris atrodo gražus, kai buvo girta galva, dabar vėl tapo normalus. Karšti šokiai baigėsi, organai buvo parodyti, o kūną apėmė nuovargis, metas eiti miegoti. Nu, kasgi dabar bus? Tanelis ir Karolė yra patikima pora ir paskutinės valandas praleidžia lovoje. Elzė ir Karolina užmygo minkštoje lovoje, o Kevinas guli ant grindų priešais lovą. Ant medinių grindų prieš lovą, kur visi vaikščia pilstė gėrė, bičas... Kaip kompanionas, batų ir čiužinio kvapas. Geras pasiekimas, bet dėja ant grindų. Priešingai Tanelio ir Karolės kambaryje darosi vis karščiau ir karščiau. Kebra. Tanelis prisitraukia Karolę arčiau. Eik, suda! Deda! Pas Karolę ir Tanelį tokia istorija, kad gegutė įskrido į lizdą. Vyimsi jau rytas, jaunuoliai jau pab... Pas Karolį ir Tanelį tokia istorija, kad gegutė įskrido į lizdą. Bet realiai Tanelis būtų, nu, tarpšmai visos rinkos į, tai jisai, manau, būtų nudėjęs visas, jeigu būtų norėjęs. Net ir tą mamą, manau, būtų jisai pričieštinis nudėti. Tanelis ir Karolį užsidaro dušo kambaryje. Tai tik tam atveju, kad kamera jų neužfiksuotų. Kevinas ryte nusprendžia pak... Wow. Koreguoti savo promilės. Ta, žiūrėkit, dėktinės į padelį. Kas čia ką tik buvo? Bloga, žiūrėkit, vienas. Pamatęs butelį, jis pradėjo atpilinėt.
Nuėjo į tualetą. Ir dar po kelių minučių išgirdau... Na. Tokio ilgio. Kokio dar nesu, tokio ilgio dar nesu girdėjęs. Jei viena iš merginų yra tikra, kad rado savo porą, ji lieka laukti princo viešbučio vestibiulyje. Ai, aš ir galvoju, kaip čia pasirenka tada jos. Žodžiu, jos, jeigu galvoju, kad ateistas bičas pasies, jos sėdė apačioj ir laukė, o tos, kas net nenori likti ir negalvoja, to tiesiog pizdina namo. Nu, įdomu, kebra. Kaip galvoja dabar žiūrovai gerbimieji, ar nusileis kas nors, ar nenusileis kas nors? Aš galvočiau, blemo, nu tas toksai dar visai padorus tanelis atrodo ir nudėjo į stapaną, tai gal jau, ta prasme, iš pagarbos, bent jau kažkokas, kas blaivi ir taip toliau, tiesiog nusileis. Su jie išvarys ir išsiskirstys, bet daugiau aš variantų ne... Nu jo, daugiau kažkaip manau, kad niekas. Nors Elza, Karolina ir Eliza tuoj pat išvyko iš spa centro, Karolė liko laukti tanelio. Ar yra vilties, kad jau pirmoje laidos serijoje pora įsipareigos vienas kitam? Bet ką daro tanelis? Iki nusileidimo liko mažiau nei minutė. Nu, eis gal. Iš karto nepamatysi. Pažiūrėsime, kas nutiks, nusileis ar ne. Pagaliau tanelis pradėjo tvarkytis. Belieka tik tikėtis, kad tanelis spės iki 12 valandos. 30 sekundžių iki pabaigos. Eina jis kažką. Liftai nejuda. Bet gal jis leidžiasi laiptais? Aistringa naktis turi reikšti, kad princas nusileidžia. Karolė laukia. Bet vietoj to tanelis nueina į Kevino kambarį. Vaikinai nesiruošia nusileisti. Ai, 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 ai. Jis ją nudėjo, parodė per teliką ir... Jie šiandien nekeičia patalynės? Kol kas nekeitė. Nežinau, tavo patalynę tikrai reikia pakeisti. Iki vakaro vis tiek pakeis. Apie patalynę aš neką pohai neapsikraunu. Karieta į moliūgą po... Wow. Wow, idėjos, wow. Ai, ai, ai. Ožys. Ožys. Na, tai pasižymėsiu užrašų knygutę. Ką jis ten pamatė? Nu ką, hybridė. Wow. Wow, wow, wow. Galiu tik tiek pasakyti. Esu kažkokiai karuselė jausmų. Tiek buvo šlykštų, tiek juokinga, tiek gaila. Tas nudėjo, sako, dar viena į užrašų knygutį. Kas pažiūrėjote iki galo, prašau, parašykit komentarą, kaip jums šitas projektas. Aš negaliu patikėti. Kas čia vyksta ir dar kartą noriu priminti, kad visus epizodus galite pamatyti per Go3 televiziją. Su jumis buvo apžvalga su Deividu, ačiū, kad žiūrėjot, ačiū, kad paspaudėt laiką ir ačiū, kad buvo iki galo ir pasimatysim kitą savaitę antroje serijoje ir pažiūrėsim, ką mūsų bernvakario dalyviai paserviruos kitam kartui. Čiau. Wow. Gardu.